Antrasis LKL prezidentas Šarūnas Kliokys pareigas ėjo 11 sezonų – nuo 2002 iki 2013 metų. Pirmąjį prezidentą Šarūną Marčiulionį pakeitęs Kliokys į naujas pareigas atėjo netuščiomis. Jau kadencijos pradžioje LKL prizinis fondas pasiekė tuo metu rekordinę sumą. Visą laiką buvo pinigų stygius ir mūsų klubai nuolat skundėsi, kad trūksta pinigų, norint turėti tikrai profesionalų klubą. Na, man pasisekė, kad aš pradėjau dirbti Mažeikių Naftoje ir įtikinau Jukos savininkus, Chodorkovskį ir Brudno, kad krepšinis yra labai svarbus, o kadangi jie yra įsigiję gamyklą Lietuvoje, tai jinai turi būti ne tik tai komandos rėmėje Mažeikiuose, bet turi būti indėlininkų ir į visą Lietuvos krepšinio lygą ir federaciją įrėmė ne tik tai lygą, bet ir federaciją, kad tai būtų pakankamai ženklios sumos. Ir tuo metu prizinis fondas buvo 1 000 000 litų. 2003-aisiais LKL klubams Šarūnas Kliokys klojo pamatus įsitvirtinti Eurolygos organizuojamuose turnyruose. Stiprūs buvusio LKL prezidento ryšiai su Eurolygos vadovais padėjo susieti LKL komandas su stipriausia senojo žemyno klubinė lyga. Tiesa, stipriai atlapoti Eurolygos varžybų duris pavyko tik po ilgų derybų. Prasidėjo tiesioginis darbas su Portela ir Bartomėjo, dviem katalonais. Aš nebijau pasakyto, nes tai buvo ypatingai sunkus procesas. Man reikėjo 5 valandas įrodinėti, kodėl mes turim būti šitoj organizacijai ULEBU. Kokie buvo jūsų argumentai? Ta, kad Europoje nėra kitos šalies kaip Lietuva, kur krepšinis būtų absoliučiai dominuojantis. Aš pasakiau, krepšinis 9 kart pirmoje vietoje, paskiau gal yra kita sporto šaka. Po 5 valandų, sako, mes jums paskambinsim. Mes grįžom į viešbutį, dar su Paulium pasivaikščiom, paskambinu, sako, ateikite į restoraną. Ir tada buvo puiki vakarienė, vynas, ir pabaigoje pasakė, jūs esat priimti į tarptautinę vyrų krepšinio lygų asociaciją. Kalbėdamas apie neprigijusias idėjas, buvęs LKL prezidentas pripažįsta, senasis visų žvaigždžių rungtynių formatas buvo netinkamas, o teisingų pavyzdžių jis ieškojo Ispanijoje ir Izraelyje. Mūsų žvaigždžių dienos, nepaminėjau, jos buvo labai žavios, labai įdomios. Paskiau jos atsibodo, nes pačios varžybos jos buvo niekinės. Aš visą laiką lyginau Lietuvą kaip krepšinio valstybę su geriausiom lygom. Tai man ACB lyga Ispanija buvo pavyzdys, be abejonės numeris 1. Na ir labai tamprus mano ryšiai buvo ir su Izraelio krepšinio federacija, kadangi pas jos irgi krepšinės labai svarbi sporto šaka ir pirmaujanti buvo. Antrasis LKL prezidentas tikrai niekada nepamirš jo valdymo metu ypač aštrios priešpriešos tarp Kauno Žalgirio ir Vilniaus Lietuvos Ryto. Kliokio teigimu, tuometinių klubų savininkų Gedvido ir Jono Vainauskų bei Vladimiro Romanovo konfrontacija buvo milžiniška. Ta priešprieša tarp klubų savininkų buvo ne tik tai krepšinio aikštelėje, bet už krepšinio aikštelės ribų. Ir ypač, kai atėjo Romanovas ir tapo tuo laikinuoju, aš taip vadinu, klubų savininku ir įsigijų žiniasklaidą specialiai tam, žiniasklaidos kanalus, tam, kad galėtų konkuruoti ne tik krepšinio aikštelėje su Lietuvos Rytu, bet ir už aikštelės ribų. Būdavo tai vienam laikrašty 3 straipsniai Kauno dienoj, ten sakykime, kokia bloga lygos vadovybė, paskiau 3 dienas Lietuvos Rytų laikraštį. Atsimenu tuos mūsų valdybos posėdžius, kai ateidavo Romanovas su apsauginiu ir dar su advokatu, lygiai tas pats buvo Lietuvos Rytų, ateidavo atstovas advokatu, dar kažkas atsivesdavo kokį teisininką, man sunku buvo netgi pradėti posėdį valdybos. Galutinė emocija išsiliedavo, aišku, finalų metu, kurie būdavo be kompromisiniai, tiek Siemens Arena, tiek Kauno halį uždavo, perpildytos būdavo. Kandidatai užimti jūsų pareigas pakeisti jūs prezidento poste buvo Darius Gudelis, Gintaras Staniulis ir Remigijus Milašius. Kodėl rėmėte pastarąjį? Aš įsivaizdavau, kad jis geriausiai tinka, kadangi jis labai sėkmingas yra versle. Jeigu jis sėkmingas versle, aš galvojau, tai jis lygiai taip pat bus sėkmingas ir krepšiniai, nes jeigu jau viską daro, jis daro labai konstruktyviai ir iš esmės. Pokalbio pabaigoje Šarūnas Kliokys prisipažino, kad ir prieš 15 metų, pradėdamas eiti pareigas, tikėjo, jog vieną dieną LKL prestižas pasieks dabartines pozicijas.
Aš tikrai tikėjau tuo. Aš tikėjau tuo, kad mes žaisim puikiose salėse, kad mūsų komandose žais profesionalūs krepšininkai, kad jie turės daugiau mažiau teisingą rinkos atlygį, kad bus profesionali klubų vadyba ir kad Lietuvos krepšinio lyga bus viena geriausių Europoje.